Labas vakaras, gerbėmiai televizijos žiūrovai. Eteryje Rodų siena. Šios dienos tema – keletas šeimų valdo pasaulį. Dauguma žmonių yra įsitikinę, kad pasaulio likimas sprendžia nacionaliniai parlamentai arba tokios įstaigos kaip Jungtinių tautų organizacija. Bet toli gražu taip nėra. Kas nori žinoti, kur yra tikrasis valdžios centras žemėje, tegul paseka pinigus. Tikrieji slapti valdytojai vykdo savo veiklą, būdami antrame plane kaip stambiųjų bankų pagrindiniai akcininkai. Informacija apie juos – tai yra keletą valdančių šeimų laikoma itin didelėje paslaptyje. Būtent jie daro poveikį ekonomikai, mokslui ir pirmiausiai masinės informacijos priemonėms. Kasgi tos šeimos? Tiems, kurie pageidauja tai sužinoti, patartina pasiekti finansų srautus arba paskaityti aiškinamąją literatūrą šiuo klausimu. Abraomas Linkolnas yra pasakęs, nė vienas žmogus nėra pakankamai doras, kad valdytų kitą be jo sutikimo.